Thank you. Ir jūs matyti šiandien bažnyčia yra įdomus, įdomus organizmas, jei galim pasakyti, arba organizacija įdomi tuo, kad joje sėdi labai skirtingi žmonės ir visi atėjo į bažnyčią Dievo prisilietimu. Ir kartai žmonės ateina, jie aplanko, jie pabūna, pamato. Bet pats įėjimas į bažnyčią yra dvasinio pobūdžio. Tai nėra žmonių organizacija. Bažnyčia yra Dievo organizacija, Dievo įsteigtas organas. Ir mes dabar per šitą pamokslo seriją, kurią pavadinom tikėjimo pamatas, kalbam apie tai, kas yra pagrindiniai dalykai arba tai, kas yra svarbiausia tikėjime. Ir žinot, bažnyčia gali daug apie ką mokyti, gali mokyti apie moralę, gali duoti naudingų patarimų. Bažnyčia gali būti puikiai tokia vieta susiburti, susirasti draugų, išgerti arbatos ir panašiai. Bet yra kitas dalykas ir pagrindinis dalykas, kad bažnyčia yra Dievo kūrinys. Ir bažnyčia jungia žmonės, kurie visi turėjo išgyvenimą su Dievu. Jie negali įeiti tiesiog pagal tėvų tradicijas. Turi įeiti, pasakyti, per šventąją dvasę. Ir praeitą sekmadienį aš kalbėjau, kas skiria krikščionis nuo visų kitų, nuo visų kitų religijų. Ir kas yra svarbiausia. Ir netgi krikščionis... Merci beaucoup. Šiaip kartais lengviau laikyti. Krikščionis, kartais žmonės, kai žiūri, tai įvairovė visų bažnyčių yra senos, yra naujesnis, yra kažkas tradicinis, yra netradicinis, yra modernis ir panašiai. Žmonės dažnai pasiklysta ir klausia, o tai kokie jūs bažnyčiai esate ir kas čia šitoj bažnyčioje yra tokio, ar jūs visiškai nauji, kažkaip viską naujai tikim. Ir mes sakom, ne, mes netikim kažko naujai, mes stovim ant to paties seno pamato, kuris yra pats Jėzus Kristus. Jis yra kertinis akmuo. Ir Jėzus Kristus nėra tik mokymas, nėra kažkokių moralės, dogmos. Jis yra asmuo, gyvas prisikėlis, miręs už mus ir prisikėlis. Ir mes kalbėjom apie tai, kaip svarbu mums dalyvauti to istoriškoje krikščionybėje ir nenukrypti nuo į kažkokius klaidžiamokslius. Ir vienas iš dalykų, kuris atskiria klaidingą bažnyčią nuo neklaidingos, yra tie senieji, apaštališkas išpažinimas arba Nikėjos ir Konstantinopolio išpažinimas. Ir kas esat lankę, kai maži buvot katalikų bažnyčia, turbūt dažnai kalbėdavot ir sakydavot tuos išpažinimus. Aš tiesiog perskaitysiu jums šitą išpažinimą vėl ir šiandien noriu pakalbėti apie dvasinę valdžią. Yra įvairių valdžių, bet šiaip visa valdžia, kuri egzistuoja šitoj žemėje, yra atėjusi iš Dievo. Bet mes kalbėsim apie dvasinę valdžią ir ją labai svarbu suprasti, nes yra pasekmės, kada tu nepaklusti valdžiai. Jeigu tu nepaklusti policijai, ar ne, tu turi kažkokias pasekmes, nepaklusti valstybės įstatymam turi pasekmes. Mes kalbėsim apie dvasinę valdžią. Taigi, apaštališkam išpažinime yra sakoma, ir mes galim kartu perskaityti. Tikiu į Dievą Tėvą visą gali, dangaus ir žemės sutvėrėja, ir Jėzų Kristų vienatinį jo sūną, mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus, trečiąją dieną kėlės iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvų ir mirusių įteisti. Tikiu į šventąją dvasę, šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmio atleidimą, kūną iš numirusių prisikėlimą ir amžinai gyvenimą. Amen. Tikiu į vieną Dievą Tėvą, visą gali, žemės ir dangaus sutvėrėja. Mes tikime trejybę
Ir kai kalbam apie dvasinę valdžią, labai įdomu pažiūrėti trejybę. Trejybė yra trys asmenys, tačiau vienas Dievas. Jie visi yra tokie pat savo prigimtimi, savo jėga, savo gale, tačiau savo funkcija arba tarsi savo užduotėmis ir pareigomis jie skiriasi. Ir kai kalbam apie dvasinę valdžią, mums būtų labai svarbu pirma pasižiūrėti, kaip trejybėje tai atsispindi, kaip dvasinė valdžia veikia. Ir daugelis galbūt net nesusimasto apie tai, kaip Jėzus Kristus tarnavo, bet kai jis atėjo iš tą žemę, jis apribojo savo valdžią, nors visada liko Dievas. Savo prigimtimis yra Dievas iš Dievo, gimęs, bet nesukurtas. Ir jisai save apribojo. Aš noriu perskaityti jums tai, ką Jėzus kalbėjo apie savo santykį su tėvu, kai jisai buvo čia žemėje. Jono Evangelijoje 7 skyriuje, 28 eilutėje, Jėzus pasakė, tuomet Jėzus mokydamas šventykloje šaukė, jūs pažįstate mane ir žinote, iš kur aš. Ne pats nuo savęs atėjau, bet teisingas yra tas, kuris mane siuntė, o jūs jo nepažįstate. Jis sako, kad jis siuntė tėvas, sako, jis yra teisingas, jis mane siuntė. Jūs suprantat, kad siuntėjas visada yra didesnis už tą pasiustąjį, ar ne? Aš negaliu bet kam pasakyti, eik, daryk kažką. Tas, kas yra virš manęs, gali mane pasiūsti, galioti mane atlikti kažkokį tai veiksmą. Toliau, Jono 8:42 Jėzus kalbėjo jiems toliau. Jei Dievas būtų jūsų tėvas, jūs mylėtumėte mane, nes aš iš Dievo išėjau ir čia atėjau. Aš ne pats nuo savęs atėjau, bet jis mane siuntė. Vėlgi jis tai tvirtina. Kartoja tą pačią mintį, yra daugiau eilučių, aš visų neišrinkau. Bet dar kitoje vietoje Jėzus sako, Jono 12:49, nes aš kalbėjau ne iš savęs, nes tėvas, kuris mane siuntė, įsakė man, ką turiu sakyti ir ką skelbti. Jis sako, tėvas man įsakė, ką turiu sakyti ir ką turiu skelbti. Jėzus čia yra vėlgi save pribojęs. 14 skyrius, 24:8 eilutė sako, kas manęs nemyli, mano žodžių nesilaiko. O žodis, kurį girdite, ne mano, bet tėvo, kuris mane siunti. Jūs girdėjote, kaip aš pasakiau, aš išeinu ir vėl sugrįšiu pas jūs. Jei mylėtumėte mane, džiaugtumėtės, kad pasakiau, einu pas tėvą. Nes mano tėvas už mane didesnis. Taigi čia vėl mes matom, Jėzus pripažįsta, kad tėvas yra už jį didesnis. Nors jie yra viena, vienas Dievas trijose asmenyse, bet savo funkciją Jėzus prisėmė tarno poziciją ir atėjo į šią žemę kaip gelbėtojas. Dievas pats aukojasi per savo sūnų. Bet Jėzus jis išmoko čia žemėj paklusnumo ir jam turbūt daug sunkiau negu tau ar man priimti bet kokią tai valdžią. Jėzus visada turėjo valdžiais, nieko met nenustojo būti Dievas. Pamena, kai Jėzų atėjo suimti ir atėjo kareiviai paklausė jo, tiksliau Jėzus pirmas uždavė jam klausimą, ko ieškot, jie sako, mes ieškom Jėzaus iš Nazareto. Jėzus sako, aš tas esu. Ir visi kareiviai nugriuvo nuo jo jėgos. Petras puolė ginti ir Jėzus žinojo, kad nu, kas imsis kalavyje, žus nuo kalavyje, Jėzus turėjo tą valdžią, bet jis buvo save sustabdęs, save pribojęs. Jis labai rimtai žiūrėjo į tėvo valią, prieš eidamas ant kryžiaus, jis meldėsi tą maldą Getsemanės sode. Tėve, paimk tą taurę, te pasitraukė nuo manęs tą taurę, bet ne mano valiau tavo tebūnie. Ir jis vėl čia save pribojo. Jisai žinojo, kam jis atėjo, kokį jis turi užduotį atlikti, kad jis turi nekaltas mirti už kaltus žmonės. Tik tokiu būdu Dievas gali išteisinti žmoniją, tave ir mane. Nes teisingo Dievo akyse negali būti toleruojama jokia nuodėmė, joks netobulumas. Jis yra mylintis, absoliučiai teisingas ir jis padarė viską, kad tu ir aš pasiektumėm tą tobulumą per jo sūnų. Gavė jo teisumą mainais. Tu atiduodi savo nuodėmę, savo netobulumą, savo visas aistras, gauni savo išteisinimą ir taip įgyji bendrystę su juo.
Ir Jėzus žinojo, kad tam jis atėjo, bet čia mes matom, kaip jis apriboja save. Jėzus apriboja save netgi kitais klausimais, ne tik šio nukryžiavimo klausimu ir Dievo valios vykdymu, bet netgi kai mokiniai jo paklausė apaštalų darbų pirmame skyriuje, apaštalai jį paklausė, viešpatie, gal tu šiuo metu atkursi Izraelio karalystę? Jiems buvo taip svarbu žinoti, ar Jėzus valdys, ar jie valdys kartu su juo. Ir čia Jėzus jiems tarė, ne jūsų reikalą žinoti laiką ir metą, kurios tėvas nustatė savo valdžią. Vėlgi Jėzus patvirtina, kad tėvas turi valdžią pasakyti, kada baigsi šio pasaulio laikas. Kada bus paskutinė teismo diena? Kai mokiniai jo klausė, mato Evangelijoje, irgi sako, kada bus paskutinė diena, kada visa tai įvyks. Jėzus sako, ne jūsų reikalą žinot, šiaip niekas nežino. Nei angelai, nei sūnus, tik vienas tėvas. Ir čia mes matom, kad tėvas turi didesnę valdžią negu sūnus. Ir Jėzus paklūsta tėvo valdžiai. Yra dar kita ištrauka, kur apaštalas Paulius kalba laiške korintiečiams 15 skyriuje. Jis kalba apie paskutinės dienas, kaip viskas baigsis, kaip šita žemė baigsis. Nes Dievas, kuris yra teisėjas, vieną dieną teis, Jėzus Kristus ateis teisti gyvų ir mirusiųjų. Ir apaštalas Paulius kalba, koks bus teismas ir štai ką jisai sako apie sūnaus valdžią ir apie jo santykį su tėvu. Pirmas laiškas korintiečiams, 15 skyrius nuo 24 eilutės. Po to bus galas, kai jis perdos karalystę Dievui tėvui, sunaikinęs visas kunigaikštystės, visas valdžias ir jėgas. Nes jis turi valdyti, kol paguldys visus priešus po savo kojomis, kaip paskutinis priešas bus sunaikinta mirtis. Nes jis visą paklojo jam po kojų. Bet kai jis sako, kad visą paklota, tai savaime suprantama, kad išskyrus tą, kuris jam visą paklojo. Kai jam bus visa pajungta, tada ir pats sūnus nusilenks tam, kuris viską jam pajungė, kad Dievas būtų viskas visame kame. Vėlgi mes matom, kad Jėzui atlikus visą teismą, įvykdžius viską, jis vėl viską atiduos tėvui. Ir čia mes matom labai aiškia tą subordinaciją nuo pačios pradžios, nuo paties kūrėjo, kuriam gyvybė mes esam skolingi. Šiandien vieni to tiki, kiti to netiki, šiandien gal sunku tai patikėti, nes Dievas neapsireiškia mums taip matomai. Bet kiekvienas žmogus, kuris savo širdyje ieškos tiesos, jis nueis pas tėvą ir pas jo sūnų Jėzų Kristų. Ir dabar mes perinam, kodėl aš kalbu apie tai, kodėl svarbu paminėti, kad sūnus yra klusnus tėvui. Ir atrodo ne tik tai žemiškose dalykuose, kai jisai čia buvo žemėje, bet netgi ir amžinybės perspektyvoje sūnus atlieka tą funkciją, kuris paklūsta ir vykdo tėvo valią, nors pats yra trejybės dalis. Bet mes prieinam jau prie bažnyčios. Ir dabar kalbam apie bažnyčią. Ar bažnyčia turi valdžią ir kokią valdžią turi bažnyčia, arba kaip ta dvasinė valdžia, jinai toliau keliauja iki žmogaus. Kaip minėjau, yra skirtingos valdžios, ar ne? Kažkada teokratija žydų tautoj buvo irgi valdžia viena sujungta, kad net karalius jis atlikdavo kelias funkcijas, ne tik mokesčius surinkdavo, bet jis buvo ir kaip dvasinis vadovas. Dievas buvo pašaukęs pranašus, taip pat kunigus, kurie tarnautų. Izraelis norėjo turėti karalių, bet karalius tokias taip buvo labai rimtai žiūrima dėl karaliaus kažkokių nusikaltimų, jeigu jisai neteisingai elgdavosi, buvo baudžiama visa tauta. Ir Dievas visada labai rimtai valdžią žiūrėjo. Ir iš tikrųjų didžiausias įžeidimas Dievui yra nepaisyti jo valdžios. Nes kada tu nepaisai valdžios, tu nepaisai viso asmens. Jeigu tu nepaisytum kažkokios vienos detalės, tau nepatinka to žmogaus skonis ar dar kas nors nieko tokio, bet valdžia, kas yra susijęs su jo funkcija, ar ne, kai jis duoda kažkokį įsakymą ir tu sakai, aš to įsakymo nevykdysiu, tam nepaklusiu, tu nubrauki visą asmenį ir paniekini visą asmenį. Ir todėl žmogus, kuris nusideda viename įstatymais, nusideda prieš visą įstatymą ir taip nusikalsta prieš Dievą.
Valdžia labai rimtas dalykas ir kiek Senajam Testamente būdavo tokių atvejų, kur žmonės sukyla prieš jo valdžią ir jo patikėtą valdžią, kai jie burnoja, pavyzdžiui, prieš Mozę susirinkę, tai matai pačius greičiausius teismus. Nežinau, kai aš kalbu apie valdžią, visų dažniausiai akis taip truputį taip į žemę nulinksta. Kodėl gali taip išsitraukęs tą kortą tokią, žinai, stovėdamas čia kalbėti apie valdžią, mes visi kažkiek valdžiai nusikaltę esam vienu ar kitu metu, o kiti ir labai daug. Bet valdžia toks dalykas, kurį taip, nu, negali jo ignoruoti. Negali tėvų valdžios ignoruoti ir galvoti, kad viskas bus gerai. Nu, neišeina taip, yra pasekmės, ar ne? Jeigu vaikas nesiskaito su tėvų valdžia, negali valstybinės valdžios ignoruoti ir galvoti, kad viskas bus gerai. Ir kai būna tave sustabdo policija, taip nežinau, kaip vyrai kitiem, moteris gal mažiau nusikalsta, bet, sakau, mano paskutinė dalis kūne, kuri yra pašventinta, tai yra dešinė pėda. Jinai sunkiausiai klauso manęs. Ir taip kartais noris greičiau pavažiuoti, bet net jeigu aš tinkamų greičių važiuoju, neviršydamas ir policija sustabdo, vis tiek širdy, visi praeities kažkokie nusikaltimai taip ramybės neduoda. Taip, yra toks jums jausmas, kad jeigu prieina, ypač pas mus gal čia tokiai sovietiniai sistemai dar užaugė, mes taip daug gavę į galvą esam nuo valdžios. Čia kažkada valdžia milijonus išžudė, žmonės buvo tremiami, net nenusikaltę ir mes turbūt turim netgi perdėtą tokią baimės jausmą valdžiai. Sakau, nuvažiuoju kur nors į kokius vakarus, o kokiu Anglijai, prieini policininkai, jis tau, žinai, parodys kelią, padės tau. Lietuvoje vienas mano pažįstamas prie paklaus policininko, kur kaip prast kelią iš Vilniaus išvažiuoti, patikrino ar negirtas ir nubaudė. Tai sakau, jis amerikietis buvo, jam toks šokas buvo. Bet su valdžiai yra taip, kad valdžiai, jinai truputį gali, nu, iš tikrųjų būti, kaip pasakyti, neteisingai naudojama, bet bet kuriuo atveju pati valdžia kaip institucija yra Dievo duota, Dievo sukurta ir tu negali lengvabūdiškai ją žiūrėti ir jos nepaisyti. Dvasinė valdžia yra perduota bažnyčiai, paties Kristaus. Tik mums dabar svarbu ir aš ką noriu šiandien, kad tu išeitum, suprastum labai gerai dvasinę valdžią, kaip jį veikia bažnyčiai ir kokioj bažnyčiai veikia, ar visose bažnyčiose, ar yra kažkokia viena, kuri turi absoliutų monopolį ir panašiai. Dvasinė valdžia bažnyčioje pasireiškia tuo, kad Dievas pats paskiria žmonės, pašaukia žmonės, kurie atliktų tam tikras jo funkcijas. Jis daro tai, duodamas skirtingas dovanas bažnyčioje. Ir žmonės, kurie yra Dievo paties pašaukti, jie turi tą Dievo užduotį. Ir kada tu gauni užduotį, tu gauni ir valdžią. Jeigu tu neturi jokios užduoties, tu neturi ir valdžios. Ar suprantamai kalbu? Kad kai Dievas sako, aš tau duodu kažką, jis tau duoda tam tikrą valdžios dalį. Jeigu jis tai patikės tau dar didesnių dalykų, tai tu turėsi dar daugiau valdžios. Kuo didesnė užduotis, kuo didesnė našta, tuo didesnė ir valdžia. Jėzus turėjo labai didelę valdžią, nes jis atėjo išpirkti viso pasaulio ir nešė naštą už visą pasaulį. Ir kaip piktasis gundė jį, nesakė, aš tau duosiu vienus karaliaus rūmus, sako, aš visas tau karalystės atiduosiu, jeigu tu mane pagarbinsi. Nedaugelis iš mūsų taip gundo, ar ne? Taip, Artūrai, pagarbink ir aš tau visą pasaulį dovanosiu. Mus galim sugundinti mažesniais dalykais galbūt. Bet valdžia, rimtas dalykas, tu negali jos nepaisyti. Dabar bažnyčios valdžia yra vėlgi tiesiogiai susijusi su jos klusnumu Kristui. Legali bažnyčios valdžia yra susijusi su jos klusnumu pačiam Kristui. Mums, kaip bažnyčiai, yra artimi skirtingi tikėjimo išpažinimai, ypač kur, kai kalbam apie paštališkai išpažinimą, mes sakom, kad tai, kas buvo išpažįstama antrame amžiuje, mes nieko nepakeitėm ir norime sekti tame moksle. Bet apie bažnyčią norėčiau paskaityti tai, kas mums yra labai artima, tai yra reformatų bažnyčios katekizmo
dalį. Ir čia labai aiškiai kalbam apie tai, kaip bažnyčia klauso Kristaus. Heidelbergo išpažinime šeštoj pastraipoj yra pasakyta, kad Kristus vienintelė bažnyčios galva. Kalbant apie bažnyčią, toj dalyje apie bažnyčią. Būtent galva kūne turi pranašumą. Iš čia kūnas gyvybė semėsi, kurios dvasia visą valdo. Iš čia didėja ir auga. Kūno galva yra viena, atitinkanti kūną. Taigi bažnyčia negali turėti kitos galvos tik Kristų. Nes kaip bažnyčia yra dvasinis kūnas, taip turi ir savo derančią galvą, kaip ir reikia. Negali būti valdoma kitos dvasios tik Kristaus. Paulius taip pat sakė, ir čia cituojama šventas raštas, jis yra kūno bažnyčios galva. Jis pradžia, pirmagimis išmirusių, kad visame kame turėtų pirmenybę, Kolosiečiams 1:18. Jis pats vėlgi sakė, Kristus yra bažnyčios savo kūno galva ir gelbėtojas, Efeziečiams 5:23 ir dar. Jis yra galva bažnyčios, kuri yra jo kūnas pilnatvė to, kuris visą visur pripildo. Taigi čia cituojamas apaštalas Paulius, kuris sako, kad bažnyčios galva yra pats Kristus visos bažnyčios, visuotinės bažnyčios. Septinta pastraipė sako, todėl nepritarėme mokymui Romos dvasininkijos, darančios savai Romos popiežių visuotinių žemėje kovojančios visuotinės bažnyčios ganytojų ir kaip aukščiausioje galva. Ir dargi tikruoju Kristaus vietininku, kuris bažnyčioje turi, kaip jie sako, neribotą galę ir aukščiausią valdžią. Reformos, kurios įvyko bažnyčioje arba reformatų bažnyčios, nepripažįsta, kad popiežius turi pačią aukščiausią valdžią, neribotą valdžią. Nes tai prieštarauja Kristaus mokymui, kuris yra pats bažnyčios galva ir niekam tos galvos neatidavė. Galim pasakyti, kad Romos popiežius tikrai yra didžiausios savo skaičiumi bažnyčios galva. Romos katalikų bažnyčios galva. Tai yra didelė bažnyčia, berods 1 milijardas narių ar kiek yra visame pasaulyje. Tai yra didžiulė organizacija, labai įtakinga, labai turtinga ir iš tikrųjų daro fantastinius darbus šitoj žemėje. Daugelio atveju gina evangelijos mokslą ir yra tikra druska visuomeniai, kad visuomenė nesugestų. Bet šitam išpažinime nėra pripažįstama, kad popiežius yra vienintelis vietininkas čia žemėje, kad Kristus niekada netidavė savo valdžios kitam žmogui. Jis yra bažnyčios galva. Aštunta pastraipa sako taip, kad Kristus vienintelis bažnyčios ganytojas. Nes mokome, kad viešpats Kristus yra ir lieka vienintelis visuotinis ganytojas, taigi aukščiausias kunigas Dievo tėvo akivaizdoje. Ir bažnyčioje pats atlieka visas kunigo ar ganytojo pareigas iki pat pasaulio pabaigos. Taigi jam visiškai nereikia vietininko, kurio ir nėra. Kristus iš tiesų yra bažnyčioje ir yra gyvybę teikianti galva. Bažnyčioje nėra jokios pirmenybės. Jis savo apaštalams ir apaštalų įpėdiniams griežčiausiai uždraudė pirmenybę ir viešpatavimą bažnyčioje. Akivaizdu, jog visi priešingai kalbantis priešinasi šiai akivaizdžiai tiesai, ir Kristaus bažnyčia įveda visokį vadovavimą, todėl yra laikytini tokiais, apie kuriuos perspėja Kristaus apaštalai Petras ir Paulius. Ir čia yra nuorodas iš šventojo rašto. Taigi, Kristus niekam neatidavė tos pirmenybės. Ir mes pritarėm tam, aš to tikiu, kad joks žmogus neturi tokio monopolio. Ir sutinku su šito reformato išpažinimu, kad Kristus niekada neatidavė savo valdžios. Bet valdžia visgi veikia bažnyčia ir jinai pasireiškia. Kokia yra ta bažnytinė valdžia arba kokie yra ženklai bažnyčiai. Dar keletą pastraipų paskaitysiu apie tikrosios bažnyčios ženklus ir požymius. Antra vertus, kaip nepripažįstame
kitos bažnyčios galvos išskyrus Kristų, taip nepripažįstame, jog kiekviena bažnyčia, kuri giriasi esanti tikroji, iš tiesų yra tikra bažnyčia. Tačiau mokome, kad tikroji bažnyčia yra ta, kurioje randami tikrosios bažnyčios ženklai ar požymiai. Pirmiausia, teisėtas ir nuoširdus Dievo žodžio skelbimas atsižvelgianti tai, kas mums nurodyta pranašų ir apaštalų knygose, kurios visos veda prie Kristaus Evangelijoje pasakiusius. Mano avis klauso mano balso, aš jas pažįstu ir jos seka paskui mane. Aš jums duodu amžinai gyvenimą. Paskui svetimą jos neseks, bet nuo jo bėgs, nes nepažįsta svetimųjų balso. Ir kas yra bažnyčioje tokie, tie turi vieną tikėjimą, vieną dvasę, vadinasi garbina tik vieną Dievą, tik jį šlovina dvasia ir tiesa, tik jį myli visa širdimi ir visomis jėgomis, tik per vienintelį tarpininką ir užtarėją jo šaukėsi. Šalia Kristaus ir tikėjimo jo neieško jokio kito teisingumo nei gyvenimo, kadangi tik Kristų pripažįsta esant bažnyčios galva ir pamatu. Ir jį remdamiesi kasdien per atgailą atsinaujina, kantriai neša jiems uždėtą kryžių, sujungti su visais Kristaus kūno nariais, neapsimesta meilė rodo, kad yra Kristaus mokiniai, nuolat laikydamiesi taikos ir šventos ramybės padermių. Kartu dalyjasi sakramentais įsteigtais Kristaus ir perduotais apaštalų, jais naudojasi visiškai taip, kaip priėmė juos iš viešpaties. Taigi čia yra bažnyčia, kuri yra tikroji bažnyčia per savo išpažinimą ir pasidavimą Kristaus valdžiai. Nėra ne vienos bažnyčios, kuri galėtų pasakyti, mes turim absoliutų monopolį. Tai yra, kad jeigu kažkuri bažnyčia, kažkoks tai judėjimas skelbėsi, kad išgelbėjimas ateina per jų apaštalų rankų uždėjimą, arba tik to žmogaus kažkokiu patepimu, kažkokiu ritualu, manau, turi saugotis, nes Dievas niekam absoliučios valdžios netidavė. Aš turiu pasakyti, kad galutinai 100% negaliu pasitikėti jokių žmogumi. 100% visose gyvenimo klausimuose. Aš turiu būti nuolankus ir stengiuosi mokytis ir skaityti raštus, žiūrėti į šventą į raštą, klausyti Kristaus, klausyti kitų bažnyčios vadovų, bet negalėčiau niekada pasakyti, kad šitas žmogus yra neklystantis ir visa, ką jis daro, yra tobula. Nėra tokio žmogaus. Ir Kristus netidavė išgelbėjimo į jokio žmogaus rankas. Manau, tai turėtų leisti mums pasijust labai saugiais. Nes bažnyčia labai dažnai yra kaltinama dėl to, kokios nesąmonės bažnyčia vyksta. Kai Kristaus vardu žudomi žmonės yra niekinamas kas? Kristus. Kai aš išgirstu jaunuolis prieina, sako, eik, aš kažkada geriau su vienu kunigu, sako, dabar nebevaikšto į bažnyčią. Man liūdna labai girdėti, kai jie geri su kunigu arba kad visas kaimas žino, kad kunigas ten turi šeimininkę, su kuria miega, kuriai nuperka mašiną, nes štai vaikeliui jinai susilaukia. Šitie dalykai labai turi liūdinti bet kurį tikintį. Nes tas žmogus ar jis suklydo ir yra tikintis iš tikrųjų, ar jis atsidūrė toje pozicijoje nesuprasdamas kaip ir be pašaukimo, aš nežinau. Ne mano vieta komentuoti. Bet kai tai vyksta, liūdna visiems yra, ar ne? Joks krikščionis neturėtų džiaugtis pikdžiugiškai, kad kažkokiai bažnyčiai arba kažkas blogai įvyko. Bet čia yra ta kita pusė, kad negali niekada pilnai sutapatinti ir pasakyti, kad ką matai žmoguje, jis pilnai atspindi Kristų. Joks žmogus negali prisimti savo tokios valdžios. Taigi yra tie kraštutinumai, kai žmogus vienas pasiema tą valdžią ir naudojasi ją ir neteisingai elgiasi, tai yra blogai. Kita pusė pasakyti, kad Dievas iš vis neveikia bažnyčioje ir pasakyti, kad ai, tada man tik Kristaus reikia. Ir šiais laikais nemažai žmonių yra, kurie sako, šitoj bažnyčioje man kažkaip nepatiko, šitoj bažnyčioje per šalta, toj būgnai per garsiai groja, toj tas kunigas kažkur netoks. Toj ten
Moteriškės vis susirenka, neaišku, ką jis ten dar veikia. Žodžiu, kaip be kritikuotum, man geriausia vieta po atviru dangum. Ir kur saulė šviečia, aš Dievui pats vienas meldžiuosi. Tai yra neteisinga ir šiaip bažnyčios istorijoje tai yra smerktina. Nes mes visi esame Kristaus kūno nariai. Tik turim pripažinti, Kristus yra mūsų pagrindinis ganytojas. O kiekvienas žmogus bažnyčioje turi atlikti savo Dievo jam duotą funkciją. Ir nėra viršenybės. Nėra viršenybės, kad tu galėtum sakyti, šitas, jis viską nuspręs. Yra truputį pavojinga, kada vienas žmogus viską sprendžia. Ir dėl to organizacijos didesnės bažnyčios visada stengsis apsisaugoti nuo to, kad nebūtų vieno žmogaus valdžios. Mes, kaip miesto bažnyčia, esam nedenominacinė bažnyčia. Mes nepriklausom dideliai struktūrai. Mūsų atsiskaitomybė čia yra tarp vyresniųjų. Ir turim draugiškus ryšius su daugeliu bažnyčių iš skirtingų denominacijų arba pakraipų. Ir kai čia atvažiuoja skirtingi pamokslininkai, mes su jais bendraujam, mes kalbam ir apie teologiją, ir apie bažnyčios struktūrą, mokomės iš jų, tikėdami, kad Dievas, Tėvas ir Sūnus, ir Šventoji Dvasia yra šeimininkai ir pagrindiniai savininkai bažnyčios. Matot, galvoju, būtų labai taip, galbūt per naivu mąstyti, kad Šetonas, kuris veikia šitoj žemėje, apgaudamas žmonės, drąsindamas žmonės tiesiog gyventi be Dievo ir kurio tikslas yra greuti Dievo planus, greuti bet kokį tikėjimą, gyvą tikėjimą Dievu, netgi per bažnyčios tarnų galbūt kritimus, jis naudoja įvairiausius metodus. Būtų labai taip, kaip pasakyti, klaidinga pasakyti mums, kad Dievas neveikia bažnyčioje per žmonės. Dievas duoda kiekvienam savo funkciją ir kai tu esi bažnyčia ir tu matai, kad Dievas kažkam yra patikėjęs arba davęs kažkokią dovaną, turi būti klusnus, irgi mokytis nuolankumo ir klusnumo. Klusnumas ir nuolankumas mum yra kaip apsauga, kad mes neįeitume į tokią, aš žinau viską ir viską suprantu ir man bažnyčios nebereikia. Iš čia visas kūnas darniai auga. Bet pats Dievas vienintelis, kuris yra tas pašaukiantis. Aš netikiu, kad žmogus gali kitą pašaukti. Prieš kokį mėnesį gal žiūrėjau interviu apie ateistų bažnyčią. Pirmoji ateistų bažnyčia įsikūrė Londone. Ten du komikai, vyras ir moteris, organizuoja pamaldas. Per pirmas pamaldas Londone ten susirinko 250 žmonių, jie nustebė buvo. Jie dainavo linksmas giesmes, ne giesmes, o dainas, ar nereliginės dainas, bet tokios, kurios pakelė, tokios fainos yra. Ir paskui atsistoja tas komikas, jisai kalba rėžia tokia įkvepiančia, būkim draugiški, žinai, siekim savo tikslų ir panašiai. Tai čia mes matom pavyzdį, kur yra bažnyčia, bet jinai yra ateistų. Žmonės nepripažįsta nei Kristaus, apskritai Dievų netiki. Bet ta organizatoriniai sako, kaip gaila, kad bažnyčios užsidarinėja vakaruose. Ten tiek buvo gražių tradicijų, taip žmonės puikiai susieidavo visi. Ir sako, taip nesinori tai prarasti. Ta prasme, jei Dievo nereikia, bet nesinori prarasti. Tokių pobūvių, kur žmonės susidraugauja, žinai, arbatą geria, pasidalina, kas kokie knygas skaita, žinai, taip smagu, susibūrimai kažkokie. Visi susimeta irgi, išsinomuoja bažnyčią ir daro pamaldas. Bet tai yra netikra bažnyčia. Tikroje bažnyčioje pašaukimas ateina iš paties Dievo. Ir tai yra paslaptingas dalykas. Aš galvoju, kodėl Kristus mane pašaukė. Neturėjau aš nei jokio religinio tokio lavinimo ir atėjo tas pašaukimas. Širdy buvo gilus ieškojimas. Ir tavo kelias, jeigu tu jau įžengiai į bažnyčią per naują gimimą iš dvasios, per atgailą ir suvokimą, kad Dievas egzistuoja, tu įėjai į bažnyčią ne dėl kažkokio vieno ritualo,
tu joje ją gyvų tikėjimų. Ir šitą veiksmą gali atlikti tik tais Kristus. Jis gali prisidėti žmonių rankomis, kai yra ar krikštas, ar kai būna vakarienė viešpaties komunijoje, kai mes dalyvaujam. Bet visą veiksmą atlieka pats Dievas. Tik jis gali išgelbėti, tik jis gali pašaukti. Ir jeigu nėra pašaukimų, tai aš galvoju, vargas tam žmogui, kuris stojasi į tokį darbą. Vargas žmogui, kuris nepašauktas paties Dievo, užsima tai kaip kokiu, žinai, inžinieriaus darbu arba pedagogo darbu. Vargas jam, nes darbas yra dvasinio pobūdžio. Štai ką dar pasakysiu, mūsų bažnyčiai nėra nei vieno nereikalingo nario. Kaip ir kūne mūsų nėra nereikalingų narių. Nebent apendicitas. Bet man sako, kad ne taip, ar ne, jį išpjauna, man anksčiau sakydavo, nereikalingas, bet šiaip nėra nereikalingų dalykų, ar ne? Nu, viskas puikiai surėdyta žmogaus organizme, taip ir bažnyčioje. O tai jeigu tu atėjai į tikėjimą ir visai neseniai esi bažnyčioje, tarkim, mūsų bažnyčia, tai arba kaip studentai, jūs prisijungiat 4 metam, kai kurie LCC studentai ateina ir jie lanko pamaldas. Jeigu tu esi Dievo pašauktas, tu žinai, kad esi gyvai tikintis, krikščionis, įsijunk į bažnyčios veiklą. Čia kiekvienas narys atlieka savo funkciją. Tu turi pažinti, pats paklausi Dievo, kokią dovaną jis tau davė. Apaštalai mokė, kad kiekvienas narys turi kažkokią tai dovaną, vienokią ar kitokią. Šiaip negali bažnyčia tapti tokia vieta, kaip ta teistų bažnyčia, kur susirenkam, ai, šiandien nežinau, į viršų net nelipsiu, galbūt apačioj išgersiu arbatos, gal ką nors girdėsiu. Jeigu mūsų bendravimas tik yra toks susiburti, pabūti, arba patinka tau kaip gėda, čia ant scenos tu pasiklausiai, paskui sakai, ai, dabar pamiegosiu, ir kažkas kalba tenais, pamiegiai, šilta, gera, paskui išeini, pavalgai, visai neblogos kainos pas mus, pietus kokie, fantastiniai būna, ar ne? Ir už tai galim būti dėkingi, bet bažnyčia yra daugiau. Bažnyčios tikslas, kad mes pažintumėm jį ir vykdytumėm jo valią. Tai reiškia, kad kiekvienas narys turi pažinti Jėzų, turėti artimą bendrystę, bendravimą su juo per maldą, per žodžio skaitimą. Ir pasiklausti jo, netgi kai meldžiamės tą maldą, tėvę mūsų, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje, tai mes meldžiam to savo gyvenimą. Ir paklausti, kur aš galiu prisidėti, kur yra mano dalis. Ir žmonės, kurie tikėjime yra išbandyti, Dievas jiems duoda daugiau naštos, įdeda kitas svajonės, įdeda kitus norus. Ir vėl. Ir vėl, ir jisai gali tas žmogus panešti dar daugiau. Ir žmonės, kurie yra atsakingi už didelę denominaciją, turi daug atsakomybės, bet jie ir mato kitaip. Jie savo patikrintų tikėjimu ir šventumu įrodė, kad jie gali būti toj vietoj ir atstovauti patį Kristų. Tai kiekvienas žmogų turi gerbti, kuris tikėjime nugyvena ir turi gerų vaisių. Ir klausyti jo, kaip Dievo klausytum. Tiksliau, tu klausai Dievą per tą žmogų, nesudėvindamas jo, aš jau apie tai kalbėjau, ar ne, nepasitikėdamas 100%, bet kai tau vyresnis tikėjime kažkokį žodį tarė ir sako, klausyk, stabdyk čia, sustok, atsargi, tai yra pats Dievas taip gano bendruomenė. Ir šitas veiksmas, tas ganimas, tas Dievo valios vykdymas ir yra dvasinio pobūdžio. Čia jau žmogiška išmintis yra labai ribota. Bažnyčia nėra skirta tik tais moraliniam kažkokiam kryptim pateikti, ką reiktų daryti ar ko nereiktų. Bažnyčia turi švęsti Kristaus buvimą savo tarpe ir skleisti Kristaus pažinimą, kad mes kiekvienas pažintumėm asmeniškai jo valią savo. Todėl ir tavo atsakomybė, kaip tikinčiai, ar tu būtum šitoj vietiniai bažnyčiai, ar tu būtum kitoj Klaipėdos bažnyčiai, ar kitam mieste, tu turi atrasti savo vietą. Ir ten tarnauti pagal Dievo tau duotas dovanas. O šventam rašte
yra apie 28 skirtingos dovanos skirtos Kristaus kūno ugdymą arba bažnyčios ugdymą. Tai yra paštalavimas, evangelizavimas, tai skelbimas evangelijos, mokymas, gydimų dovanas, stebuklų darimo dovanas, dvasio atpažinimo dovanas, pažinimo žodis, tikėjimo dovana, pagalbos dovana, vadovavimo dovana, gailestingumo dovana. Tai yra va, keletas dovanų, kurias paminėjau, ir tu kažkuria tai vieną arba daugiau tikrai turi. Ir turi ją naudoti. Taigi bažnyčia yra paklusni Kristui. Mes paklūstame Dievo baimė vieni kitiems, kaip laiškė Efeziečiams pasakyta, bet galutinai paklūstame pačiam Kristui. Ir kur tu bebūtum, kurioje šalyje bebūtum, tikroji krikščioniška bažnyčia laikysis tų išpažinimų, priims Kristų kaip galvą, kaip bažnyčios mokytoją, kaip bažnyčios ganytoją ir viešpatį. Ta bažnyčia yra teisinga. Negali patapti toks naivus ir pasirink bažnyčią tik dėl muzikos stiliaus. Arba, ai, man patinka, čia daug jaunų žmonių ateina. Ne tai turėtų būti pagrindas. Pagrindas turėtų būti ir tu paklausi paties viešpaties. Jėzau, tu mane lydėk, tu mane nuvesk. Ar čia tu mane nori įskiepyti, ar šitoj bažnyčiai aš turėčiau būti? Toks turėtų būti klausimas, o ne, muzika man patiko. Ir niekada neturėtum niekinti kažkokios bažnyčios dėl to, kas tau atrodo galbūt neteisinga. Dievas pats susitvarkys su savaisiais, jeigu jie kažkur klysta. Nebūk pirmas teisti, nebūk šmeižikas, nebūk, žinai, toks apkalbėtojas. Saugokis to. Ir mes kaip bažnyčia esam visos visuotinės kovojančios bažnyčios dalis. Ir galėtų būti saugus, bet čia būk įsiskiepijas, jeigu čia tavo namai, tarnauk viešpačiu Jėzų ištikimai. Amen. Prašau, pakilkit maldai. Jėzau, mes garbiname tave ir šlovinam tave, nes tu, būdamas Dievas, nesilaikiai pasiglemžęs lygybės su Dievu, bet nusižeminai. Nusižeminai iki mirties ant kryžiaus ir pats tapai tarnu. Dėl to Tėvas tau davė vardą aukščiau visų kitų vardų, kad vieną dieną kiekvienas lūpas išpažintų, jog tu esi Viešpats ir kiekvienas kelias priklauptų prieš tave. Jėzau, mes išpažįstame tave savo asmeniniu ganytoju, šitos bažnyčios ganytoju ir bažnyčios galva. Ir prašom viešpatie, kad tu mus saugotum nuo bet kokios arogancijos, puikybės, nešvento gyvenimo. Mokytum mus būti klusniais vienas kitam Dievo baimėje. Ir meldžiam viešpatie, kad tu įvestumus į pašaukimą, kad mes atliktumėm visą, ką tu esi numatęs per mus atlikti. Kad tu palaimintum kiekvieną mokytoją, ar vadybininką, ar gydytoją, kur jie bebūtų, kad jie būtų druska ir šviesa. Viešpatie, tie, kurie dirba vadovaujantį darbą, tie, kurie turi savo vaikų, tą valdžią prižiūrėtų su visu nalankumu ir visu rimtumu. Kad mes neišnaudotumėm tos valdžios savo naudai, savo pralobimui, bet jie tarnautumėm viešpatie kaip tau pačiam. Meldžiam Tėvę, tu lydėk mus šiame kelyje per savo šventąją dvasią. Amen.